Tai pirmininkė, kodėl nusprendėt eiti į rinkimus su liberalų sąjūdžiu? Todėl, kad pasirinkau vieną iš jėgų. Buvo siūloma man labai daug, gerbiu visus pasiūlymus. Visi pasiūlymai gerbtini, bet negaliu visiems pasakyti taip, galiu pasakyti tik tai vieniems taip. Ir kadangi jų programiniai dalykai sutampa su mano mąstymu, todėl pasirinkau juos. Tai jūs save laikot liberaliai mąstančiu? Žiūrėkit, ar jūs skaitėt jų programą? Ne, dar neturiu. Neskaitėt, o aš skaičiau tą programą. Ir ten yra atsakinga, socialiai atsakinga visuomenė. Ten yra laisvės žodžiui, ten yra visos laisvės. Ir žinote, aš pasirinkau tarp tų, jeigu kalbėti apie vertybę būti laisvas ir kalbėti laisvai. Kaip jūs įsivaizduojate jūsų rinkėjas, kaip sureaguosi tokį politinės partijos keitimą? Manau, kad mano rinkėjas puikiai žino, kad aš nesu politinės partijos dabar, kokios nors politinės partijos narys. Ir buvau vertinamas ne pagal tai, kad esu politinės partijos narys, bet pagal tai, kaip aš kalbėjau, ką aš sakiau, kaip aš balsavau, kaip įgyvendinau tuos lūkesčius, kuriuos buvau pažadėjęs, kad bus įgyvendinama. Todėl nebejoju, kad tie žmonės, tiksliau man tie žmonės taip ir sakė, kad mes nenusisukam dėl kokio nors kitokio pasirinkimo, nes ir jie nori balsuoti už asmenį. Tai jūsų, kur kandidatuosite, kur apygardą? Raudondvario apygardą, Kauno rajonas. Dėl Seimo darbo dar noriu pasiteirauti, sesiją baigsime laiku, ar pratęsite? Taip, kaip ir prieš mėnesį sakėme, planavome ir sesija bus pabaigta laiku. Ir turbūt reikėtų įterpti, kad įvyks 50 posėdžių. Vietoj planuotų pradžioje sesijos dar prieš karantiną 48 plenarinių posėdžių. Paprastai Seimo pirmininkas yra valdančiųjų, kaip ir atstovas deleguotas. Kai jūs deklaruojate, kad eisite į rinkimus su liberalų sąjūdžiu, kas yra opozicijos jėga, ar nematot čia poreikio trauktis iš posto? Poreikį trauktis iš posto diktuoja turbūt statutas ir pareigos. Aš esu įpareigotas dirbti visą kadenciją, tai yra paskaitykite protokolą pačio pirmojo posėdžio, kad išrenkamas 4 metų kadencijai. Jeigu kas nors yra nelaimingas ar nepatenkintas dėl to, kad aš tęsiu tą darbą, atstovaudamas pabrėžiu visą Seimą, ir tai buvo mano pirmajame interviu taip pat pasakyta, kad aš stengsiuosi atstovauti visą Seimą. Ir aš nepasakiau, kad aš nusisuksiu nuo ko nors, o kieno nors deklaravimas, kad aš jų neatstovauju arba jo neatstovauju, tai manau, tai yra tik tai atskiri pareiškimai. O kaip manote, jei pažvelgsime į praeities balsavimus, dažnai sutiksime tokių, kur jūsų ir liberalų nuomonės skiriasi smarkiai? Jei pažvelgsite, turbūt, kad rasite skirtumų, nes visada turbūt reikia galvoti ir apie tai, kad tu atėjai su ta programa, už kurią balsuoji, ir aš už tą programą nuosekliai balsavau, ir po to, kada buvau priverstas išeiti iš valstiečių partijos, deklaravau tą patį, kad aš esu tos programos atstovas, vyriausybės programos, patvirtintos. Taigi ir dabar, kaip ir tiesiau, taip ir tęsim tą veiklą, kiek tai yra susiję tiesiogiai su programa. Ar galite pasakyti, kokios kitos politinės jėgos jums siūlo dalyvauti kartu Seimo rinkimuose? Visos esančios Seime, išskyrus valstiečių ir žaliųjų sąjungą. Visos? Taip. Ir tik tai liberalų sužavėjate pasiūlymą? Nei aš žavėjausi, nei nesižavėjau, bet viešas, aiškus pasiūlymas buvo, tokių viešų aiškių nedaug buvo, o pasirinkau tą, kuris, man atrodo, yra pats laisviausias pasirinkimas. O dabar balsuosite kartu su liberalais ar visgi pagal senąją programą, valstiečių programą? Tai tas, kas yra programiniai dalykai, jau pasakiau, kad kas programiniai dalykai, tai taip, o tai, kas yra už programos ribų, tai tada svarstysiu pats savo nuomonę.